Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai. Į darbą eteryje jungiasi ir aš, Karolis Tiškevičius. Sveikinusi su jumis iš Alytaus, kur netrukus vietos Dzūkija ir Šiauliai pradės ketvirtąsias rungtynes šį sezoną. 13 pakartotinių šansų mače su Neptūnu. Ir pagal puolime kovojamus kamuolius Dzūkai yra LKL lyderiai. Vieni kitame rate, kiti trečiajame rate vėl laimėjo Dzūkijos ekipa, pataiko Stefanas Babrauskas ir beje tose laimėtose. Šiauliečiai verčia šeimininkus mes iš toli, Aleno viražai. Petrilevičiaus blokas. Viską. Baudos aikštelėje šiandieną puolime daro Dzūkai neblogai. Meksuka dabar suka Dzūkai prie tritaškio. Dar kartą Elaidžia Braunas. Pagaliau. Lukošūnas vėlavo, lys iš užtvaros. Būtis. Geras perdavimas ir pirmo kėlinio pabaiga. Jei Lukošiūnas lygioje vietoje neišprovokuota klaida ir du taškai. Kuriuose Laidžia Braunas turėtų pranašumą. Ir vėl Danisevičius pats pataiko, nebuvo galimybės paduot kamuolį Egidijui. Rytas namuose ir Neptūnas svečiuose. Toks šiauliečių tvarkaraštis reguliariojo pabaigoje. Dzūkai bet kuriuo atveju žais. Ketvirtfinalyje Jomantas trečią kartą. Bandė Stepas, ne, bandė. Petrilevičių greitesnis yra Vaitkus ir jis atakuoja. Petrilevičių daro teisingai įvertinę situaciją. Keturių dalyje. Vėl po pikendrolo turi ateiti pagalbą. Prieš Petrilevičių šėjęs iš eigos. Krauna kamuolį iš viršaus. Vėl prieš vieną šiame mače. Šaulys per kanterį iš trijų taškų zonos. Karoli čia, o, Sušinskas, Seto Aleno kamuolys atsiduria krepšyje. Ir čia to priežastis ir Dzūkų pranašumas šiose rungtynėse. Bowenas gali pelnyti 10. tašką, pataiko Cedrikas. 50% taiklumo, Domarkas meta 100% taiklumo. Išsitrata iš Deignui Vaikui. Domarkas, 3 iš 3, va taip. Šiaulių vidurio polėjas. Pakapintas kamuolys Ignui Vaitkui. Tokio efektingo dėjimo, kokie rengi taškai. Per viršų reikelis žemaičių prieš Domarkas. Sušinskas. Kur bauna pagalba, ar nebus pavėlavęs, ar dirba ginčio kamuolio. Domarkas, 4 iš 4. Taškai pabėgo ir susikūrė dviženklį pranašumą, bet to nepakak. O čia yra atsakymas. Na, čia... Vėl juda mažiukas pro galinę liniją, Stefanas Babrauskas ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Ignas Vaitkus, Cedrikas Bowenas, meta per Jomantą ir pataiko Cedrikas Bowenas. Iki Šiaulių atakos pabaigos ir pamuša kamuolį Stefanas Babrauskas, sudegindamas svarbią ataką Šiauliams. Laidžia Braunas greitajame puolime, bet kaip Domarkas pramės. 5 iš 5 nuo trečiojo kėlinio. Toks Domarko rezultatas. 15 taškų šiandien yra pelnęs, visus juos tritaškius. Čia 2+1. Nu taip, kovingumą. Bowenas visą pyktį išlėja šiuo dėjimu. Pačiesas gražina Danisevičius gražino kamuolį į žaidimą. Čia Tomas Pačiesas iš 3. Visas gynyboje prižiūri Vaitkų. Lukošiūnas. Viską pro šalį. Wow! Cedrikas Bowenas. Ir tai yra rezultatyviausios Cedriko Bowenas. Tai tikrai bus gražiausia epizodo 10-uko. Gal ir topas. 100 taškų į Šiaulių komandos krepšį. Na ką, dar kartą tenka sugrįžti prie situacijos turnyro lentelėje. Dabar Dzūkai nuo Juvės atsilieka tik per 2 laimėjimus.